Savo nedidelį, o kartais ir erdvesnį būstą paversti jaukiausią vietą pasaulyje tikrai yra įmanoma. Aišku, būtina paskaičiuoti ir įvertinti kaštus bei inžinerinius sprendimus. Tačiau komfortiška temperatūra ir santykinė oro drėgmė bet kuriuo metų laiku yra misija įmanoma. O jeigu kalbame ne apie keliasdešimt kvadratinių metrų, jeigu pastato plotas matuojamas šimtais, o komforto norisi ir reikia visiems. Su to produktu dirbam turbūt 5 metus, aišku, visi iš pradžių tai buvo pirmi eksperimentiniai objektai, dabar praktiškai kas antras objektas jau yra, kas antram objektai instaliuojamas šaldomas lubos arba sienas, jeigu lubos neįmanomas. Pasiteisinęs dalykas 100%, neturim putimo, neturim oro sausinimo. Didžiausia problema su kondicionieriais, kada šaldom, tai mes sausinam orą. Su šaldomais paviršiais oras nėra sausinamas ir nėra oro judesio, nes nieks nepučia, tik tai paviršiai vėsina orą. Tai didelis pliusas, atsiranda komfortas. Aišku, komfortas jis kainuoja, bet kokiu atveju, tai instaliuot lubas, šaldomas ar sienas yra brangiau negu standartinis fankoilas. Tačiau komfortas, kuris atsiperka, nes eksploatacija ženkliai pigesnė, šalčio termofikatas ženkliai mažesnis negu į fankoilą paduodama termofikato, tai automatiškai kilovatvalandžių metinis kiekis sunaudojamas mažesnis. Automatiškai mes turim eksploataciją pigesnę ir komfortą, gyvenimo komfortą. Daugiausiai klausimų, kuriuos teko spręsti, tai su vidaus dizaineriais, nes tiek elektros planas, tiek ortakių planas ir tiek šaldomų lubų planas turi viskas atitikti ir turi viskas sutilpti į vieną sistemą. O kadangi ofisai, tai žinom, pasižymė labai didelio apšvietimo, tai šviestuvų skaičius tikrai yra didelis, tai teko gan nemažai paplušėti, kad įtalpint ir plokštės, šildomas vėsinamas ir ortakis vėdinimo įtalpint ir kad visi šviestuvai sutilptų ir užtikrintumėm tą gerą apšvietimą darbo vietose. Tai tikrai teko nemažai padirbėti ir perdarinėti, nepaslaptis tikrai. Ir aišku, šiek tiek projektinių planų neina įtalpint kaip sykis, tai teko ne tik tai lubas daryti šildomas ir vėsinamas, bet ir gan nemažai padarėm sienų šildomą ir vėsinamą, vien dėl to, kad lubose šviestuvų daug. Bet sienose, kaip taisyklė, irgi pasitaikė ir televizoriai, ir rozečių pririšimai. Tai tikrai teko ir elektrikai darbavosi su termovizoriais, kad nepažeistų vamzdyną. Jau turbūt supratote, kad kalbame apie kol kas nedažnai sutinkamą sprendimą – vėsinančias arba šildančias lubas bei sienas. Skeptikai turbūt pasakys, kad tokių modernių sprendimų turbūt užsigeidžia tik tie, kas dirba šiuolaikiškose objektuose centrinėse miestų dalyse. Šiame reportaže minimas objektas – Vilniaus centre. Tačiau tokie sprendimai gali būti pritaikomi ir, pavyzdžiui, renovuojant standartinį daugiabutį. Puikiai sistema tinkama tiek renovacijai, tiek naujiems pastatams. Naujiems pastatams, aišku, yra paprasčiau, iš karto yra suprojektuojama, žinom, kiek kokio šaldomo gipso, kiek panelių, kokia kvadratūra, poreikis. Tada palei jas jau dizaineriai sudėlioja šviestuvus, nes tiek šviestuvų ertmės reikia numatyti, oro difuzorių paėmimo, patekimo vietas nusimatyti. Tai yra lengviau, tačiau galim puikiai instaliuoti sistemą ir renovuojamose pastatuose. Tiek senuose, tiek naujuose pastatuose sistema puikiai veikia, puikiai instaliuojama ir tai mūsų išbandyta ir galim tikrai instaliuoti ir be problemų visą tai veikia. Vienas lauke ne karys, tai čia idealiai atitinka. Tai visa turi dirbti komanda. Tai lygiai taip pat dirba projektuotojai elektros tinklų, kas projektuoja, dizaineriai dirba, baldų dizaineriai, kurie baldus daro, tai viskas yra susiję į vieną vietą ir tik tai bendrom jėgom galima pasiekti tokius rezultatus. Taip, realiai, jeigu ten viena kažkokia kompanija atvažiuotų kažką daryt, nieko nepadarytų. Tie, kas kruopščiai skaičiuoja šilumos ar malonios visos vasaros mėnesiais kainą, turbūt pripažins, kad vienkartinė investicija į tokį šiuolaikišką sprendimą bus didesnė.
Bet paskaičiuokite, kiek sumokėtumėte už šildymą žiemos mėnesiais ar elektros sąnaudas už kondicionavimą per vasaros karščius. Jeigu žvelgiate ne vienam sezonui į priekį, tikrai pamatysite, kad gaunamas komfortas atperka išlaidas, o ir maloni darbo aplinka padeda siekti geresnių rezultatų.